Sveiki, malonus mūsų kanalo Opozicijos televizijos žiūrovai. Laida prie arbatos su Kęstučiu Skrebiu ir aš sveikinuosi su jumis ir sveikinuosi su Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos pirmininku gerbiamu Ramūnu Karbauskiu. Malonu jūs matyti. Sveiki. Mūsų studijoje. Na kągi, turbūt ne viena sritis Lietuvoje nepatyrė tiek visokiausių reformų ir tiek sukrėtimų, kiek Lietuvos švietimo sistema. Pradžia buvo labai graži, po nepriklausomybės mes kūrėm tautinę mokyklą. Vėliau nustojom ją kurt, reformos, ant reformos, egzaminai, ne egzaminai, baigiamieji egzaminai, vieningas egzaminas, kuris užskaitomas ir stojant į aukštąją mokyklą. Na ir paskutiniu metu atsirado tokia kategorija, kaip taip vadinamos tūkstantmečio mokyklos. O jas ruošiamas įkurti apskričių centruose, bet koks tada likimas ištiks mažesnės gimnazijas, kurios yra įsikūrusios mažesnėse miesteliuose. Tai gerbiamas Ramūnai, norėjau jūsų paklausti, kaip jūs vertinate tokią, na, pavadinkime ją, regioninę švietimo politiką, arba drįsčiau pasakyti, kad galbūt net būtų galima įvardinti regioninę antipolitiką. Tai mes daug metų, kiek jau esam prie galimybės prisidėti, formuoti politiką, tai yra anksčiau dar prieš 16 metus, kada laimėjom Seimo rinkimus, mes dirbdami pozicijoje siūlydavom sprendimus, kurie leidžia išsaugoti Lietuvos švietimo tinklą. Ir visą laiką buvom prieš tai, kad matuoti švietimą per ekonominę prizmę. Liberalai, jie visą laiką siūlė, liberalai konservatoriai, liberalų sąjūdis ir taip toliau, jie visą laiką siūlė švietimą tvarkyti per ekonominę prizmę. Po to tam tikrų metų atsirado jau verslai, kurie susiję su švietimu. Čia reikia minėti Landsbergio verslą, kurie pakankamai dideli ir jie jau turi savo interesus. Ir šitai situacijoje, kada mes šnekam apie tinklą, mes matom tikslą dabartinės valdžios per tuos 3,5 metų mažinti, kaip įmanoma mažinti tinklą regionuose švietimo. Ir pastaruoju metu simota yra jau paskutinė dalis, sakykime, šito tinklo, tai yra gimnazijas. Ir tai, kad reikalavimas yra griežtas dabar, kad klasėje turi būti 21 mokinys gimnazijos klasėje, taip, yra kai kuriom gimnazijom neįveikiamas skaičius šiandien dienai. Ir Valstiečių žaliųjų sąjunga, aišku, į tai reaguoja. Mes siūlom ir registruotas yra įstatymo projektas, kad leisti mokykloms iki 25% nesilaikyti to skaičiaus dvius metus, reiškia, ir jeigu per trejetą metų tas skaičius atsistato iki reikiamo, tai tokiu atveju laikyti, kad viskas yra tvarkoje. Pripažįstant tai, kad siekimybė yra turėti tas klases didesnės, neiškiant ir taip toliau, bet visą tai vėlgi šnekant apie valstybės ir savivaldybių gimnazijas. Kada mes šnekam apie privatų verslą, apie privačias gimnazijas, mes žinom, kad jokie reikalavimai iš vis netaikomi. Absoliučiai jokie. Tai kitaip sakant, jeigu daryti tai, ką dabar daro šita valdžia, kad jie bando sunaikinti gimnazijas regionuose, kryptingai, sistemiškai, tokiu atveju jų vietoje gali atsirasti privati gimnazija arba neatsiras nieko. Kadangi regionai šitos valdžios nedomina visai, tai ir neatsirasti nieko irgi variantas. Jeigu šnekėti apie tai, kad reikia gimnazijos savivaldybėje, kurie gyvena ten 500 tūkstančių, 300 tūkstančių gyventojų, tokiu atveju alternatyva tam, kas dabar yra, belieka tik privati gimnazija. Žinant, kas šito verslo užsiima, suprantam, kad aišku, pastangos Landsbergių yra dedamas į tai, kad išplėsti savo potencialą, galbūt iš didžiųjų miestų atkeliauti jau į šitiek mažesnius miestus, bet tam reikia pasimerkti, sužlugdyti tas vietinės gimnazijas. Tai iš to, kiek mes dabar girdim, jeigu nebus mūsų įstatymo projektas priimtas, tokiu atveju mes turėsime kitais metais aibę mokyklų, kurios gimnazijų šitoje atveju, kurios negalės formuoti gimnazijos klasių, ir kur iš tikrųjų mes turėsime ir gimnazijas, ir progimnazijas, kurios pradės nykti. Ir po kelių metų jų iš vis neliks.
Na, bet iš kitos pusės, tai mes galėtume pažiūrėti šiek tiek ir iš kitos pusės į tą problemą, nes, na, gimnazija, sakykime, mažam miestelėje, nu, jinai nėra tik tai švietimo įstaiga. Tai bet kuriuo atveju yra kažkoks centras, kuris telkia ir bendruomenę tam tikrą prasme. Yra vėlgi, na, mokytojų kontingentas, kuris galbūt irgi įneša savo įnašą į, sakykime, to regiono ir kultūrinį, ir kitokį gyvenimą. Ir jeigu valdžia eliminuoja šitą dedamąją, tai, na, iš tikrųjų, tai yra to miestelio, tos vietovės, pavadinkim taip, na, toks žlugdymas, sakyčiau. Nu, čia reiktų pasakyti, kad jūs šneka daugiau apie švietimo įstaigas, taip. Jau ne apie gimnazijas konkrečiai galbūt. Nes naikinamos buvo ir pradinės mokyklos, ir aštuonmetės mokyklos, ir taip toliau. Mano gimtajam Naisių kaime šiandien nebėra mokyklos jau, nors vaikų pakankamai nemažai, bet tas krepšelio principas, vaikus pirko, pardavė ir taip toliau, tas, sakykim, kaip yra iš tikrųjų, ir buvo padaryta taip, kad ta mokykla neišgyventų. Ir kiek aš jau besistengiau, kiek dėjau pastangų, kad išsaugoti tą mokyklą, nes tai yra iš tikrųjų labai svarbus centras bendruomeniai, tai yra mokytojai, jie yra vis dėlto tos bendruomenės labai svarbi dalis. Ir sakykime, be mokyklos, aišku, labai sunku. Naisiai gali kvėpuoti dėl to, kad mes turime labai stiprą kultūrinį centrą, muziejai, kultūros rūmai, teatras ir visa kita, bet įsivaizduokim tą vidutinišką Lietuvos kaimą, kuris viso to neturi ir staiga mokykla išnyksta. Tai yra taip, griūna visa kaimo bendruomenės struktūra ir tai labai skaudus smūgis bendruomeniai, bet šnekant apie gimnaziją, šie dabar jau šnekėsim ne apie netgi kaimo vietovės, mes šnekam dabar apie rajonų centrus. Nu, sakau. Nes praktiškai jau gimnazijos buvo sunaikintos daugelį vietų ir tas naikinimas mokyklų iš aštuonmetės darimo pradinės, po to iš pradinės naikinimas visai, prijungimas mokyklo prie kažkokio tai vienos mokyklos, po to filialų naikinimas. Visą tai mes praėjom ir tai Lietuva matė ir susidūrė. Dabar užsimota yra jau į regionus, tai yra atstumai tarp gimnazijų, jau yra 30-50 ir daugiau kilometrų. Čia ne taip, kaip atstumai tarp mokyklų, sakykime, 8 mečių, ten gali būti 10 kilometrų, 12, 15, čia jau yra dideli atstumai. Ir dabar šitą valdžią iki tiek susigalvojo, kad, pavyzdžiui, kiek aš žinau, vienam rajone, tai yra dviejose savivaldybėse siūloma turėti vieną gimnaziją. Kaip tai veiks? Dviejose savivaldybėse vieną gimnaziją. Taip. Ta prasme, kad atstumas tarp tų savivaldybių miestų yra 30 km. Aš dabar nesakysiu, konkrečiai, nežinau, kaip tai projektai įsigyvendins, bet ten yra toks projektas. Ir atitinkamai, gal jie taip, aš nežinau net kaip mokymosi būtų, reiškia, organizuotas visas procesas, ar jie tą klasę dalintų į dvi dalis ir dalis mokytųsi toj pusė ar ne, aš to dar nesuprantu, nes čia yra jau, kaip pasakyti, tai, kas jau sveika proto nelabai telpa, nes kada lieka savivaldybė turinti 40 000 gyventojų visiškai be gimnazijos, tai reiškia, praktiškai mes pasirinkam tos vaikus tam, kad jie aukštojo, tai yra, kitaip sakant, gimnazinio įsilavinimo arba vardinkim, kad jie aukštas mokyklas be kažkokių tai kolegijų, be profesinių, jie negalėtų patekti. Tiesiog jie nebeturi kur mokytis. Mes jau netgi rajonų lygyje, savivaldybių lygyje pradedam va šitą valdžią. Turiuomenį, mes, sakau, šitą valdžią bandau padaryti taip, kad jau netgi savivaldybės lygyje nebeliktų pasirinkimo jokio, iš viso jokio. Tai yra, jeigu tu gyveni kažkokiai savivaldybėje, gali pabūsti vieną dieną ir suprasti, kad tavo vaikai šitoje savivaldybėje mokytis daugiau negu iki 8 klasių nebegali. Ir tokiu atveju, tada kas belieka, tą vaiką vežioti, tai yra, čia lygiai tas pats, kaip su galdinas autobusiukais buvo. Sako, mes vežiosime 30-50 km kasdieną į vieną pusę. Į dvi pusės tai už 100. Beveik, jo. Ir klausimas yra, ir kaip tai atrodys, ir ką mes su tais vaikais padarysime. Galų gale, aš sunkiai suvokiu, kaip gali būti savivaldybė visiškai be gimnazijos. Nu, čia... Jeigu mes jūs pats tą paminėjot, kaip bendruomenė. Sunku suvokti. Bendruomenė nebeturi mokyklos. Aš nieko apie tai, kad... Nu, aišku, mes turim keletą savivaldybių labai mažų turim keletą savivaldybių, bet netgi tos mažos savivaldybės, reiškia, jos turi pakankamai nemažai vaikų,
Ir atitinkamai mes negalime neatsižvelgti tai, kad yra savivalda, kad savivalda, struktūra savivaldos yra tokia, kuri turi savyje, reiškia, ir merus, ir tarybas, ir struktūras valdymo, ir visą kitą, ir visą kitą. Ir mes taiga paimam, nutarėm, kad to savivaldybė, reiškia, gimnazijos nėra, ir tie vaikai jau tikrai tada mes juos išimam iš ten, dar visai mažais, reiškia, tai yra 14 ir kiek metų, jie iš ten dar mažesni, jie iš ten išvažiuoja, mes jūs atskiriam net nuo savivaldybės, jau perėta į tokį mąstymą. Čia tik tai vienas dalykas. Mes matom dabar, kai tai yra daroma. Mes nežinom, kas bus toliau. Toliau tikriausiai, jau ekonomiškai skaičiuojant, ten, kur apsimokės, reiškia, Landsbergiai matyti steigs savo gimnaziją, nebebus, kadangi nėra jokių reikalavimų dėl vaikų skaičiaus, tai yra ten 5 ar 7 ar kiek. Tai... Valstybė rems. Taip, be abejonių. Valstybė rems. Be abejonių, bet jiems... Ten normų nebus. Ne, jokių normų nebus. Ir atitinkamai ta sistema galės veikti, nes mokytai yra, netgi tie patys pastatai gali likti. Suprantat, sąlyginai jie pasims tos pastatus, tai bus labai nebrangu. Reiškia, bet kokiu atveju tas verslas susiskaičiuos matyti, kad mokytai yra, visa kita. Lietuva nori, kad visas švietimas būtų Mortos gimnazija. Bet čia šitoje vietoje, gerbiamas Ramūnai, aš dar vieną tokią man, kaip jūs kalbėjote, apibūdindamas tą situaciją, tai man norom, nenorom iškylo atminti, nu, mėgstu aš tą filosofą Friedrichą Nietzschę, įvairiai įvertina, bet jo frazė buvo pasakyta tokia, kad kam statyti mokyklas, jeigu reikia vergų. Tai čia, vat kai jūs paspiešė tą vaizdą, kad gali likti rajonas, valdybė be gimnazijos, na, aš vienintelis dalykas, kuris man šovė į galvą, tai šita Friedricho Nietzschės frazė. Kam statyti mokyklas, jeigu reikia vergų? Tai taip yra, nors kitaip. Nu, gal aš taip žiauriai sakau, bet nori, nenori, man tas iškyla. Tokių filosofinių minčių Landsbergiams tikrai nekyla, jie skaičiuoja viską tik tai milijonais, reiškia, ir prisimenant tuos balansus, kurie buvo skelbti viešumoj, kada per kelias mokyklas ir darželius uždirbama 40 milijonų eurų, tai rodo, kad biznis yra tikrai geras. Iš švietimo. Bet tai yra kol kas tik didieji miestai. Taip. Be abejonių, matyt, kad skaičiuojasi jie, kad reikia plėstis, reikia regionų. Plėstis regionus, jeigu ten yra gimnazijos, valstybinės ir savivaldybių, negali. Akivaizdu. Nes bet kokio atveju tai yra pirmiausiai konkurencija mokytojai, tai yra lygis, jeigu žiūrint į tuos reitingus, kurie buvo skelbiami, labai dažnai tos regionės gimnazijos pakankamai aukštai stovėdavo tuose reitinguose. Jeigu sunaikini ir nebėra reitingė, aš prisimenu, va čia vėl grįšiu prie savo mokyklos Naisių, 8 metas, kuri buvo, tai aš kaip prisimenu, reitingai buvo viena iš geriausių rajono mokyklų. Nu, jos dabar nebėra viskas, nebėra problemos, nebėra mokyklos. Reitingas lygus nulis. Jo, reitingas lygus nulis. Nes nebėra. Tai va šitai situacijai, išniekant apie tai, kad kaip dažnai labai mėgsta liberalai išnikėti, kad jie rūpinasi švietimo lygių, švietimo, reiškia, priemonėmis ir taip toliau, bet kaip supranti, tai jie žiūri tai tik tai per vieną kriterijų, tai yra per ekonomiką ir tai, jeigu žiūrėti valstybę per ekonomiką, į valstybę kaip tokį, jeigu bandyti suvokti visą valstybės sandarą ir taip toliau, tai gimnazijas negali vertinti per ekonomiką, nes gimnazija yra forma, tai yra vieta, kuriai tu gali, reiškia, po kažkiek tai metų sutvarkydamas demografinius dalykus ir taip toliau, tu turi tą švietimo įstaigą, kuri privalo egzistuoti, privalo būti kalvė tų žmonių, kurie statys Lietuvą toliau. Mes šnekam šiandien apie demografinę tragediją. Demografinė tragedija prasideda nuo visų tų dalykų, kurie yra mokyklų uždarimas, tai tas pats. Tai reiškia, jeigu tu nori demografinės problemas spręsti, tu jų neįspręsti tik per ekonomiką. Jų neįmanoma spręsti, reikia sudaryti sąlygą, švietimas, vaikų darželį, reikia daug ką padaryti. Ir čia staiga valdžia regionuose paima ir sunaikina galimybę vaikams pabaigti pilnavertiškai gimnaziją. Bet tai čia, jeigu pratęsiant pokalbį apie demografiją, iš tikrųjų čia smūgis yra ir šitą vietą, nes teko man skaityti čia keletą interviu su emigrantais, kurie grįžo iš užsienio. Tai kokie buvo jų motyvai, dėl ko grįžti į Lietuvą? Nu, sako, visų pirma, mes pasižiūrėjom, kad, sakykime, tas atlyginimas emigracijoje, atlyginimas Lietuvoje, skiriasi jau ne tiek daug. Antras dalykas, ir tikrųjų, ką jie akcentavo, mes pasižiūrėjom, kad štai
rajono centre arba, ne, arba gyvenam netoli rajono centro yra gera gimnazija, vaikai turės kur mokytis, na ir dar keletas tokių dalykų. Kitas dalykas, teko skaityti interviu vėlgi su šeima, kuri išsikėlė iš Vilniaus į provinciją. Tai vėl, tie buvo tie patys argumentai. Na, pragyvenimas pigesnis negu Vilniui, švietimo įstaiga arti namų. Tai dabar tas argumentas yra išmušamas. Švietimo įstaigos gimnazijos arti namų nebebus. Tai ar mes po to galim šnekėti, kad emigrantus kviesim grįžti į Lietuvą, kad, sakykime, na, vilniečių į provinciją keltis gal nekviesim, bet emigrantų grįžimas iš tikrųjų, na, tampa didžiuliu klaustuku. Nes jeigu jisai pasižiūrės, kad tvarkoj, nu, grįžtų, atlyginimas daugmaž tas pats, būstą turiu, neturiu, galiu įsigyti, na, nėra mokyklos. Tai ko man grįžti? Ne, tai pavyzdys galėtų būti, mes tam tikrus projektus projektuodami, verslo prasme, gamyklas ir taip toliau, suprantam, kad reikia pritraukti šimtus specialistų, inžinierių ir taip toliau, mes suprantam, kad tai yra, jų ten nerasi, juos reikia atsivežti tuos regionus, juos reikia atsivežti iš Vilniaus, iš Kauno, iš tų aukštųjų mokyklų, kurios yra čia. Ir tada klausimas, tu iš karto darysi projekte, kad pastatyti namus, kur galėtų tie žmonės gyventi, išsprendė tą klausimą, bet sekantis klausimas po to yra švietimas. Taip. Darželiai. Ir šitai situacijai, jeigu mes šnekant apie darželius, turim situaciją, kur yra valdoma, nes tai valdo savivaldybės ir nieko valdžia negali padaryti, tai šnekant apie mokyklas, čia jau yra nacionalinės politikos klausimas ir va taip vaidėjos 21 vaikas klasėje, tu gali sunaikinti mokyklą. Ir vėlgi klausimas paprastas, o kiek tai yra, kiek skiriasi kaštai mokyklos išlaikymo, kad yra 19 vaikų ar 22 vaikai. Suprantat, niekuo, realiai niekuo. Taip. Tai yra tiesiog paprasčiausiai. Tie patys mokytojai, tie patys pastatai, viskas tas pats. Reiškia, kad vaikų yra 19 šiais metais, o kitais metais galbūt jau bus 25, o kitais metais gal 18 ar 17 ar 13. Kiekvienais metais vaikų skaičius skiriasi, patys žinom, dėl ko taip yra. Tai yra susijęs su įvykiais, kurie buvo Lietuvoje, krizės ir visa kita. Buvo vaikų gimstamumo bumas, būdavo kažkokie tai kritimai. Ir šitoje situacijoje dėl to mes ir sakom, kad klausykit, paimam kažkokį tai procentą, kurį leidžiam sviruoti. Ir tokiu atveju gimnazijos labai gerai supranta, kad jiems reikia dirbti, kad vaikai norėtų mokytis gimnazijose, kad jie siektų įsilavinimo. Ir tai turim, jie gali planuotis 3 metų laikotarpį, kad reikia įvykdyti tą skaičių. Viskas gerai, duodam 3 metų žmonėms sutarkyti. Jeigu man leistų kažkas spręsti, aš iš viso nežiūrėčiau į tai kaip į kriterijų, kad vaikų skaičius toks yra noks. Pirmas kriterijus yra, kaip moksleivis yra paruošimas. Nes jeigu mes šnekame apie tai, kad tą kažką tai reikia pasikviesti gyventi Kuršėnuose ir dirbti ir inžinieriumi ir taip toliau, tai praktiškai tikėtis, kad vaikai iš Vilniaus prisikviesi, kuris Vilniuje yra gimęs ir užaugęs, beveik nėra vilčių. Praktiškai tu turėsit vaiką, kuris Akmenėje, Kuršėnuose ir kur nors kitur užaugęs, kuris žino, kaip yra gyventi to provincijos mieste ir taip toliau, supranta pliusus ir minusus ir visą kitą, tai va, tu jį gali pretenduoti. Bet tam tas vaikinas turėjo, arba ta mergina turėjo įstoti į universitetą. Taip, tam turėjo mokytis jame. Tai va, jeigu mes padarom taip, kad iš regiono vaikai į universitetus nebestoja, jų nebelieka ten, tiesiog nelieka to parašymo, nelieka to. Tai šitai situacijai mes tada turėsime kaip pavyzdys, paminiu pavyzdį. Šiandien inžinierių, žemės ūkio inžinierių. Tai yra, mes visi matėm traktorius Vilniuje, 1500 traktorių buvo, čia tik maža dalis jų. Bet vėlgi, dėliai tiesos, reikia pasakyti, visi jie yra skolinti, visi jie yra mokami bankams, ūkininkai pasiėmė kreditus ir taip toliau. Dėl to čia šnekėti apie tai, kad ūkininkai labai turtingi. Nu, Mercedesai, kuris važinėja įmonių, atstovai, reikia prie Igničio pažiūrėti, kokias mašinas stovė. Tai vat šitai vietai bus aišku, ten yra arba įmonių, arba privačios mašinos, dažnai labai privačios ir labai geros mašinos. Tai šitie žmonės jas nusipirkę dažniausiai būna, jų atlyginimai yra labai dideli. Ūkininkas yra verslininkas, jisai bet kokia atveju gyvena iš skolos, reiškia, ir ją atidirbinėja. Tai grįžtų dabar atgal. Inžinieriai, kurių reikia Lietuvai tūkstančių. Mes praėjusiais metais turėjom, jeigu nesuklysiu, 6 ar 8 įstojusius į inžinierijos specialybę, žemės ūkio inžinierijos specialybę Lietuvos žemės ūkio akademijoje.
Tai yra praktiškai kaip ir nebeturim. Nebėra tų. Kodėl? O todėl, kad klausimas yra vienas, nu, vaikai, kurie užaugo ir gyvena Vilniuje, Kaune, Panevėžyje, Šiauliuose, Klaipėdoje, nu, jį tai nedomina. Nu, mažai šansų. Čia yra tik klausimas, kad reikia dirbti, reikia ieškoti tų žmonių, kurie iš regioninių gimnazijų galėtų ten stoti, mokytis stipriau. Ir tai jau nebepadaroma. Jeigu mes naikinsime gimnazijas regionuose, mes iš viso turėsim situaciją, kad kai kurių specialybių žmonių mes nebegalėsim surasti, nes jie tiesiog nutekės į visai kitus dalykus. Ir reiškia, mes, kada važiuoja įmonė, pavyzdžiui, ieško būsimų studentų, mes savo versle skiriam labai daug stipendijų moksleiviams, kurie studijuoja tam tikrose. Kur mes važiuosim? Mes dabar važiuojam, 12 savivaldybių, pavyzdžiui, pravažiuoja mūsų atstovai ir vaikams siūlo sutartis, kad mokytis tam tikros specialybės, agronomas, inžinierius ar kažkas, tai mokama stipendija ir taip toliau, jisai turi, aišku, ateities darbą, turi garantijas dėl darbo, turi garantijas dėl atlyginimo ir taip toliau. Bet kai neliks ten gimnazijų, ten jaunių neberasi. Vaikų. Nebus kur važiuoti. O važiuoti į 8-metę mokyklą ir šneikėti su 12 metų vaikų, ne, kaip ir nėra prasmės. Beprasmiška. Tai vat aš noriu pasakyti vieną, kad šitokiu būdu naikinant mokyklas, bukai elementariai galvojant tik apie ekonominį kažkokį tai kriterijų, mes paprasčiausiai pasmerkiam tos regionus, mes pasmerkiam verslo sritis netgi, likti be specialistų, likti be savo žmonių ir taip toliau, tai yra be tų žmonių, kurie ne tik tai sakykime, darytų kažkokį juodą darbą, bet vadovautų, kurie galėtų turėtų pakankamą išsilavinimą tam, kad kitus mokyti, kitiems, kažkiem procesams. Mes bandom verslą pritraukti regionus, mes priėmėm įstatymus. Jūs žinot, kad praeitoje kadencijoje mes priėmėm įstatymą dėl skatinimo investicijų į regionus, kad dabar ne tik tai laisvos ekonominės zonos, bet dabar jeigu investuojama didesnė suma pinigų, galima gauti lengvatą mokestinę. Taip? Kviečiam į investicijas. O tuo pačiu momentu mes darom viską, kad tų investicijų būti nebegalėtų. Tai yra, nebegalėtų būti jų Kuršėnuose, nebegalėtų jų būti Akmenėje, nebegalėtų būti jų kažkur tai. Jos visos būtų ties Kaunu ir Vilniumi, Panevėžiu arba Šiauliu arba Klaipėda, viskas. Nes tik tai ten galės surast darbuotojai. Bet čia, sakykime, vėlgi tas toks nuogas, nežinau, čia kaip čia švelniau pasakyti, liberalizmas, ekonomiškumo kriterijus visur, na tai, o tai tada. Koks tikslas senelių namus išlaikyti? Nu, mes galim taip dar vieną žingsnį žengti toliau, nu, tai mokykla neapsimoka išlaikyti, o tai kam senelių namus išlaikyti? Ne, tai. Tai nešildykim ir greičiau viskas pasibaigs, kontingentas išeis. Ką daro dabar šita valdžia su ligoninėmis? Taip. Tai tas pats. Biliškiai, klausimas yra ligoninė įsilaiko, reikia uždaryti. O jis laiko ar neįsilaiko, tai yra dalykai, kurias nusprendžia realiai tvarka tos pačios ministerijos. Kokias nusidėlioja taisyklės ten? Taip, skaičiukus pakeiti išsilaiko, skaičiukus pakeiti neišsilaiko. Ir čia vėlgi, kada pradėjai šnekėti apie pinigus, jeigu šnekėti apie švietimą, apie gimnazijas tas pačias, tai va tas 18 milijonų, kurias šiais metais valdžiai išmetė į šiukšlių dėžę, darydama atskirai Europos parlamento rinkimus, reikėjo atiduoti gimnazijoms. Tai yra didžiuliai pinigai. Didžiuliai pinigai. Šitam sektoriui taip. Taip. Ir šitai situacijai mes turėtume visiškai tada kitą balansą. Turim dabar tą tūkstantmečio gimnazijų ar mokyklų vadinamą projektą. Taip ir nieks nebesupranta, kas tai yra, kam tai yra daroma, kas bus, koks siekis yra. Tai yra, buvo galima paremti finansais europiniais pinigais tas gimnazijas, kurios Lietuvoje yra. Tai yra labai didelis milijardas, buvo šnekama apie didelius pinigus, milijardas eurų. Galima buvo sutvarkyti, renovuoti mokyklas, galima buvo kitus kažkokius veiksmus daryti, kad pagerinti situaciją, švietimo kokybę pagerinti. Praėjo 3,5 metų. Kas nors gali atsakyti tiksliai? Nu, aš bandžiau ieškoti atsakymą, man nepavyko. Dėl to, kad paprasčiausiai, aš kaip suprantu, kaip aš suprantu tą situaciją. Jie pabandė, valdžia šitą pabandė, sugalvoti, kaip tos pinigus leisti pasisavinti privačiam verslui. Būtent. Nu, taip, prasme, pagrindiečiai, aišku, Landsbergio interesas. Absoliučiai. Tai Konstitucinis teismas pasakė, kad tai yra prieštarautų konstitucijai. Kadangi jie pasimti negali tų pinigų, tai tada geriau jau niekam neduosim. Tada niekam, naikinam gimnazijas. Tai ir galusi, kad tas pinigų panaudojimas, iškia, ir čia dabar pasirinktas tas būdas, būtent sunaikinti
Kadangi paremti, sustiprinti jas ir daryti investicijas, kad mes turėtumėm puikiai įrengtą, puikiai veikiantį švietimo tinklą Lietuvoje, mes dabar turėjom 3,5 metų tokio nieko neveikimo ir bandymas dabar įstatymo būdu sunaikintas mokyklas. Aišku, aš tik pasakysiu vieną, kad jeigu rugsėjo pirmą dieną šių metų, jie neuždarinės kažkurių tai, tai tokia atveju kitoje kadencijoje, aišku, tokių skaičių nebeliks. Mes tikrai, aš tą galiu pasakyti už Valstiečių Žaliųjų sąjungą, mes tikrai niekada neleisim naikinti mūsų švietimo sistemos, nes jeigu skaičiuot pinigus, sakau, mūsų matymu, pinigai, kuriuos investuoja į švietimą, jie yra labai gera investicija. Taip. Tik tai jinai yra netrumpalaikė, neilgalaikė investicija. Be abejo. Šitai situacijai reikia tokio galbūt iškreipimo, koks yra dabar, kada aiškina valdžia, kad narkotikai yra gerai, kada valdžia tiesiog va, tą tokią laisvę kitaip pristato ir realiai kitų veiksmų dar uždarinėja tas pačias mokyklas. Nu, tai tiesiog baisu, yra siaubinga. Ir belieka tik tai tikėtis, kad šitas košmaras pasibaigs šiuo metu spalį su rinkimais, bet tik tai man būtų gaila, kad mes rugsėjo pirmą kažką tai prarastumėm. Na, tikėkime, šiandien, kad neprarasim. Ir tam, kad neprarastumėm, ko gero ir yra ta Lietuvos Valstiečių Žaliųjų Sąjungos nario Germo Kindurio, jeigu aš teisingai prisimenu, pataisa. Ir tada, Germas Ramūnai, dar kartą akcentuokim, kokią žinutę mes norim nunešti mūsų žiūrovam ir tuo pačiu ir kitiems Lietuvos žmonėms, tikimės, kad jinai bus perduota visiems. Kokiagi yra to įstatymo pataisos esmėnės. Ten jūs gal dar kartą pasakykit, kas yra teigiama. Ten yra dabar teigiama, yra, taip, kad prašau. Galima būtų klasės formuoti, kada vaikų skaičius gali būti iki 25% mažesnis negu tas 21. Tai reiškia iki 16. Taip. Ir atitinkamai tai galiotų 2 metus. Taip, tai yra, jeigu pereinamasis laikotarpis būtų. Tai šitai situacijai gimnazijos turėtų porą metų tam, kad pasiekti tą vaikų skaičių, kuris yra dabar įstatyme. Jeigu mums pavyktų šitą įstatymą priimti, tai tokiu atveju mes rugsėjo pirmą dieną neturėtumėm praktiškai netekčių, o po to kitoj kadencijoje mes susitvarkytumėm šitą klausimą, nes tas 21 yra, jis nėra tinkamas visiems. Tuo labiau, kad tai netaikoma privačiom gimnazijom visai. Ir jeigu mes netaikom privačiom gimnazijom visai, o mes jas remiame, mes kaip palaikom tai švietimo sistemos to lygiai vertę dalimi, tokiu atveju mes turim sąlygą sulyginti. Be jokios abejonės, arba turim netaikyti niekur, visiems galioja vienodai. Arba neturim taikyti niekur, arba turim taikyti ir privačiom gimnazijoms. Bet mano įsitikinimu mes turime eiti tuo keliu, kuris yra logiškas. Privačių gimnazijų kol kas dar nėra tiek daug, kiek yra gimnazijų, valstybės ir savivaldybių. Dėl to mes turėtume netaikyti tų reikalavimų arba visai kitus surasti argumentus, tai yra kitus kriterijus, kuriais vadovautis. Tai reiškia, gali būti puiki gimnazija kažkur tai, sakykime, Neringoj, kur yra atskirta, praktiškai netgi tilto nėra. Taip. Kurioje mokysis, pavyzdžiui, ten 10 vaikų. Ir mes bet kokią atveju turim džiaugtis, kad ta gimnazija yra ir tie vaikai ten mokosi. Nes jeigu mes nutarsime, kad jos nėra, tai jiems teks važinėti kasdieną, plaukti keltais į Klaipėdą ir taip toliau, taip toliau. Ir ką mes su tais vaikais padarysim? Tai šitai vietai nėra to kriterijo, kurį va, tai va, paprasti kaip dabar valdžia. 21 ir viskas. Ir aplinkybės, yra sąlygos, yra nutolusios savivaldybės, yra savivaldybės, kurios yra mažesnės, tankumas gyventojų mažesnis, bet ten yra tokie pat vaikai. Ir jeigu šnekėsim apie tai, kad ką sako doktrina švietimo, tai yra mokykla ateina pas mokinį, tai yra kai kuriuose valstybėse tai yra doktrina. Ne, tai o ne mokinys eina mokyklą. Elementarus kaip dalykas, kad na, vaikas neturi priklausyti nuo to, kokioj svetovėje gyvena, kad gautų vienodą išsilavinimą. Taip, tai jis turi teisę gauti išsilavinimą. Šitai vietai nepriklausomai nuo to, kur gyvena. Tie pavyzdžiai, aišku, galbūt jie ne apie gimnazijos, tie apie, sakym, vyresnių klasių moksleivius, bet tie ir Japonijos pavyzdžiai, ir sakym, tų pačių Skandinavijos valstybių, Suomijos pavyzdžiai, kada vietovės, kurios yra nutolusios, kur yra labai sunku, ten tiesiog nėra tų vaikų, ir kada mokytojai važiuoja pas tą vieną moksleivį 100 km, kad jam suteikti švietimą,
Tai yra pagarba valstybei, kada jie pasirenka tokį sprendimą, nes kitas sprendimas būtų tą vaiką išvežti į kažkokį tai... Internatą uždaryti į rajoną. Ir kaip ir problema įspręsta, bet čia jau būtų iš tikrųjų ne pagarba pačiai valstybei ir žmogui toje valstybėje gyvenančiam. Tai kol kas pas mus viskas sukasi tai, kad pas mus vaikai tampa priekė, jie priekė buvo padaryti, kada buvo moksleivių krepšeliai įvesti. Į tą švietimo sistemos griovimas prasidėjo nuo krepšelių, tai yra liberalų išmislas. Stepanavičius buvo ministras tuo metu. Ir nuo to prasidėjo, ta sistema padarė labai daug ir daro labai daug neigiamų poveikių. Jeigu šnekėti apie dabartinę situaciją, dabar jau užsimota į netgi nebe į tai, kas yra, vat, sakau, kaimai, miesteliai, mažiukai, kurie turėjo 8-metės mokyklas, kurie turėjo pradinės mokyklas, ir dabar jau užsimota į paskutinės švietimo centrus, reiškia, savivaldybėje. Tai yra, tiesiog liks 8 klasės. Ne, nu, savivaldybė be gimnazijos, nu, šitaip. Taip, būt negali iš pirmo žvilgsnio. Taip, numatė. Tai, nu, tik tai belieka džiaugtis, kad yra tokia pataisa paruošta Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos narė. Tikėkime, kad jinai bus priimta. Aišku, dauguma balsuos, bet matysim, kaip jinai balsuos. Žmonėms yra toks, kad dėl visko galima kovoti. Žemdirbiai parodė labai aiškiai savo pavyzdžių, kad dėl visko reikia kovoti. Tėvai ir dar plus rinkiminiai metai. Tai mano siūlymas yra netylėti, nei mokytojams netylėti, nei mokiniams netylėti, nei tėvams netylėti, kad šitais metais šitą valdžią tų sprendimų nepradėtų daryti. Jeigu mes atkovosim šitos metus, po to gali būti taip, kad mes nebeturėsim dėl to pergyventi, nes tiesiog paprasčiausiai įstatymai bus pakeisti, kad šitą pataisą praeis, kurią mes teikiame dabar, aš neturiu labai daug vilties. Aš dedu viltį tik į žmonių protestą, į reikalavimus, kad nebūtų uždaromos mokyklos. Triukšmas, kuris prasideda jau dabar girdis iš vienos vietos, iš antros, iš trečios, iš ketvirtos, jo vis daugės, artėjant rugsėjui, kad žmonės pradės suvokti tai, kokias grėsmės kyla. Bet laimė yra tai, kad tai rinkiminiai metai. Ir dabar politikai ateis pas Lietuvos gyventojus prašydami balsų ir taip toliau. Ir galbūt, jeigu žmonės labai aiškiai pasakys, kad nesutinkam, nenorim to, darykit kitus sprendimus, galbūt užteks tam, sakykim, valios politinės iš valdančiųjų. Ir šitai situacijai vėlgi tik žmonių aktyvumas, tik tai užsispyrimas gali dabar išgelbėti tas gimnazijas, to ir linkiu žmonėms. Ir manau, kad tas pokalbis turėjo tą prasme, kad nenusileiskit, niekas negali įtikinti nei žmonių, nei politikų, tų, kurie nėra liberalai, kad toks grubus uždarinėjimas mokyklų padės Lietuvai geriau gyventi ateityje ir taip toliau. Tai yra klaida, tai yra trumpalaikis mąstymas, tai yra žmonių, kuriems narkotikai yra svarbiau negu švietimas mąstymas. Kągi, dėkuoju Jums, gerbiamas Ramūnai, už tokį išsamų komentarą. Dėkuoju mūsų gerbėjams žiūrovams uždėmesį. Paspauskite patiktuką, pasidalinkite mūsų laidą, padiskutuokime pokalbių kambaryje, kuris yra YouTube kanale žemiau laidos įrašą. Na ir be jokios abejonės, prenumeruokite opozicijos televizijos kanalą. Ačiū Jums uždėmesį ir dar kartą ačiū gerbiamam Ramūnui už komentarą. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitos.